Sveiki dar kartelį, brangus tinklinio mylėtojai. Tinklinio maratonas šią balandžio pirmąją artėja prie pabaigos ir liko viso labo vienas rungtynės, vos du nežinomieji. Ir tie nežinomieji yra kas pasidabins aukščiausius prabos medaliais. Taigi auksinis finalas liko mum čia, o auksinio finale rungėsi šiandien reguliariajam sezone pirmąją vietą užėmė Šiaulių Elga, master raidėjas Tupysa. Ir iššūkį bandys jie mesti Gargždų, Amber Arlanga komanda. Ir labai puikiai pažįstami vieni kitiem varžovai. Ir mažų mažiausiai norėtų sitikėti šiandien intriguojančios dvikovas. Ir kad nesibaigtų viskas neutraliam žiūrovui ties trim setais. Pirmąjį setą padavimų pradės šiauliečiai. Ir savo padavimą atlieka Navickas. Gali kontratakuoti šiauliečiai. Vinco Lovič pirmąjį tašką iškart įrašo savo komandoje Artur. 1-0. Elga priekyje. Dar vienas Navicko padavimas. Žadėjas Sergejus Čegolis gerą kovą šiandien. Sakė, viskas bus gerai. Pasiruošė, yra pasirengę tikrai mesti iššūkį Šiauliam. Vėčių lygina rezultatą. Gargždai neatsilieka. Daumantas Katinas. Taipogi, pelno pirmąjį tašką savo komandai. O prie padavimo Dmitro Šlomin. Galingų padavimų irgi pasižyminti žaidėjas. Čia taškelis Gargždam. Klaida prie man kamuolį. Dar vieno Šlomino padavimas. Ir čia eisas. Puikiai pradeda rungtynės Gargždai. Šiek tiek gal pramigo rungtynių startą Šiaulių Elga. Čia su tokiu kamuoliu turėtų susitvarkyti. Nusibuvo ten Šlomin prie padavimo. Geras priėmimas, bet gražino šiaip netaip kamuolį varžovo aikštelės pusė. Čia dvigubą lėtymą. Fiksuoja arbitrai. Užsikūrė Gargždai, pradeda finalą. Išlomin nepavargo dar padavinėti. 4 iš eilės Gargždų ekipos taškai. Pridaro čia rūpesčių Šiauliam. Dar vienas fribolą gauna Gargždų Amberis. Ir 5-1. Ne, vis tik tai taškelį arbitrai atiduos. Dabar Šiaulių Elgai. Klaida ten prie tinklo. Ir prie padavimo vienas geriausių padavėjų apskritai Lietuvos čempionate Artur Vincelovičius. Ir už aikštelės ribų prie kamuolys. Rizikingas padavimas palei liniją. Norėjo kamuolį ten paguldyti Vincelovič. Bet pritruko šiek tiek aikštelės erdvės. Dabar jau Grigalaitis paduoda. Dar vienas taškas Gargždam. Žinoma, ten ne Grigalaitis, buvo ten Linas Arkutis. Tolumoj atliko savo įpadavimą. Robert Juknevič. Ir toliau prie padavimo procedūros tvarkos įsitnikas su kamuliu. Ir
Mišeikis siunčia kamuolį užribį, bet klaida ten, užgriūna tinklą. Net keli Amberio žaidėjai ir 6-3. Dabar Grigalaičio padavimas. Be rizikos čia. Ir dabar jau dirba užtvarą. Puikiai gynyba, po truputį gražina. Iš kobės į viršų Šiaulių Elga. Ir čia jau pripažįsta savo klaidą prie tinklo. Vienas Šiaulių ekipos žaidėjų. Rumševičius ten suklydo, 7-4. Ir toliau, įspūdingo gerą tinklinį demonstruoja čia Gargždų Amberio langa. 8-4 priekyje pirmajame sete. Vėl per Mišeikį. Ir šį kartą į užribį keliauja kamuolys. Devini keturi. Dar kartelį klysta Mišeikis. Tarkutis ir toliau paduoda, bet šį kartą į tinklą. Devini penki. Dabar atkeliavo eilė ir Arvydui Mišeikiui. Išbandyti savo rankos taiklumą ir stiprumą nuo padavimą. Ir vėl. Taškas Gargždam. Emilis Bartkus. Prieš tai gerai padirbėjęs gynyboje, dabar rodo solidų žaidimą ir polime. Dešimt penki ir toliau. Jokių nuolaidų Gargždai kitoluotėm varžovom nedaro. Bet čia kamuolys keliauja į užribį. 10-6. Rumševičius. Su kamuoliu. Geras jo padavimas. Turi šiokių problemėlių čia su priėmimu. Ir dabar iš antros eilės atskrės pat Rumševičius ir uždaro šį tašką. 10-7. Šiokio tokio pozityvo ženklai čia Šiaulių ekipo žaidime. Vėl Rumševičius. Nebespėjo ištraukti kamuolį Rumševičius ir vėl plus 4 turi Gargždai. Bartkus irgi gali pabandyti patrukšnoti savo padavimais. Smagia rankelė turinti žaidėjas. Vėl Sitnikas ramiai tvarkosi su kamuoliu. Ir čia nesėkmingas epizodas Vincelovič. Nuo užtvaros kamuolys būtų skriejęs į užribį, bet pakeliui į užribį paliečia dar Vincelovič ir 12-7. Ir šį kartą Mišeikis jau neklysta. Taškas jam, taškas Šiauliam. 12-8, bet vis dar komfortiškai jaučiasi Gargždų Amberis. Dabar jau Tomas Rogal. Atlieka padavimą.
Ir čia pramiegojo šiek tiek Mišeikis. Norėjo, kad kažkas kitas iš komandos draugų ten pabandytų patraukti tą kamuolį. Sako, ką jūs dabar čia mane vaikot, imkit patys tą kamuolį. 13-8. Ir Vintalovič. Dar viena klaida. Tinklo lietimą, panašu, kad fiksuoja rungtynių arbitras. Ir ta tinklo liečia vieną Šiaulių ekipo žaidėjų. Antrina dabar ir kolega, kad alkų nebuvo liestas tinklas. 14-8. Nu, Žaltauskas jau nukuriuoja ten toliau prie padavimo. Vincelovič neuždaro atakos, Sitnikas gerai pasaugo. Ir dabar jau Vincelovič išnaudoja antrąjį šansą. Dar vienas blokautas. Keturiolika devyni vis dar solidus. Gargždų Amberio pranašumas. Čia ataka per trečią zoną ir na, yra sėkminga. Bando kurtis čia šiauliečiai. Grigalaitis. Pelno dar vieną tašką. Tokį kambalių net ir Sitnikui nepavyksta ištraukti, 15-10. Vėl grįžo teisę padavinėti Gargždų Amberiui. Dmitras Šlomin. Gerokai ten pasiautė jas prieš tai. Prie padavimo ar 4 ar 5 iš eilės taškus jo padavimo metu. Pavyko ten pelnyti Gargždam, bet šį kartą jokios padavimų serijos nebus labai greitai. Ten nuo padavimo šiauliečiai pašalina Šlominą. Dabar Vincelovič pabandys geriau paduoti, tegu kad tai darė pirmąjį kartą. Vėlgi geras padavimas, bet neprastas ir priėmimas. Pirmoji bandymų iš karto tašką uždaro Gargždai, 16-11 ir neprisileidžia ne per kur čia šiauliečių Gargždai. 16-11. Robert Kisnevič. Grigalaičio taka prigesinama. Ir čia taškelį Šiauliam. Rumševitis. Siunčia kamuolį į užtvarą. Nuo užtvaros kamuolys keliauja toliai už aikštelės ribų. Grigalaičio padavimas. Ir vėl nepavyksta ištraukti kamuolio Grigalaičiai. 17-12. Po truputį mažai žingsleliai jis artėja prie pergalės pirmajame sete čia Gargždų Amberis. Mišeikis čia tik tai fribolą jau gali gražinti varžovom. Ir čia įspūdingas darbas gynyboje. 17-13. Bando rodyti čia gyvybės ženklų Šiaulių Elga. Mm.
Mišeikis dabar pabandys paduoti ko geriau. Ir čia eisas. Su tinklo pagalba, bet tinklinėje tokia irgi skaitosi. 17-14. Trečiasis Mišeiko taškas šiandien. Šį kartą su jo padavimu tvarkasi ir užpuola Gargždai. 18-14. Daumantas Katinas. Ruošiasi savajam padavimui, bet prieš tai dar per traukėlės prašo Šiaulių Elga. Top sport, kazino, lašimo automatai, top sport, rulėti, top sport, lažybos. Dalyvaudamas azartiniuose lašimuose, gali prarasti ne tik pinigus. Meistro kodas, tai laiko patikrinti šiltnamį klasiką, sodo bei daržo asortimentas, tvirti stogeliai Starke DAH, polikarbonatas ir visi jo priedai. Mus rasite Kaune, Jonavos gatvė 250 bei Vilniuje Laisvės prospektas 82. Internete meistrokodas.lt. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Grįžtame po trumpos pauzelės čia tiesiai į pirmojo seto pabaigą. Vis dar kontroliuoja čia padėti Gargždai, bet dabar į užribį paduoda Daumantas Katinas. 18-15. Traukia kamuolį Mišeikis. Vintalovič. Su jo ataka irgi varžovai tvarkosi. O čia kamuolys prasprūsta pro užtvarą. Labai svarbus taškas čia Gargždam. Emilis Bartkus ten randa plyšelį varžovų gynyboje. Sitnikas gerai priema kamuolį ir čia šiauliečiai mažino savo atsilikimą iki 3 taškų, 19-16. Ne viskas dar baigta čia pirmajame sete. Tomas Rugal. Jo rankose dabar kamuolys. Turėjo čia šiek tiek tokių problemų priemant kamuolį Gargždai. Kelia ranką vienas iš Gargždų ekipo žaidėjų, pripažindamas, kad lietė tinklą. Besigindamas. Ir dabar jau tik 2 taškai skiria komandas ir Sergei Šegol. Šiauliai tiems, kurie siekia rezultatų. Vienu metru toliau, 1/100 greičiau, 1 cm aukščiau, 1 akimirksniu anksčiau. Jie galimybių ribas paverčia linijomis, plikomis rankomis meta iššūkius. Ir valdo metalą tarytum savo tęsinį. Suklupti jiems nereiškia pasiduoti. Tai postumis, ryštas atsikelti, jėga ir noras tobulėti. Ir čia iš karto po pauzelės į užribį skrėjo kamuolys. Jau buvo, atrodo, visiškai priartėjo šiauliečiai. Bet dabar vėl didėjo atstumas tarp komandų. 20-17 vis dar išlieka. Gargždų komandos pirmojo seto kontrolė. Vincelovičio ataka prigesinama, bet bus ir antroji atakos banga. Vincelovič mažina dabar savo
Komandos atsilikimą iki 2 taškų, 20-18. Rodo tvirtos stuburo šiauliečiai. Nesulūžo seto viduryje ir dabar tik 2 taškai skiria komandos ir niekas čia dar nėra aišku. O čia užrybis. Klaida atakoje. Ir nebe ištraukia ten kamuolį šiauliečiai. Šiek tiek per toli, nuo užtvaros prie kamuolys. Ten pritrūko kelių centimetrų nuo Navickui, kad užkabintų kamuolį. 21-19. Dmitro Šlomin. Vėl prie padavimo. Čia Vincelovič neliečia kamuolys užtvaros. Neprieštarauja čia Vincelovič rungtynių arbitrui. 22-19 ir dar viena trumpa pertraukėlė. Šiauliai tiems, kurie siekia rezultatų. Vienu metru toliau, viena šimtaja greičiau, vienu centimetru aukščiau, vienu akimirksniu anksčiau. Jie galimybių ribas paverčia linijomis, plikomis rankomis meta iššūkius ir valdo metalą tarytum savo tęsinį. Suklupti jiems nereiškia pasiduoti, tai postumis, ryštas atsikelti, jėga ir noras tobulėti. Čia į pagrindinį ofisą atkeliauja vienas iš arbitrų. Aptarti buvo visi reikalai. Mokinami dabar šiauliečiai, kaip teisingai reikia pasikeisti. O čia... Pažiūrėsim, kiek šitą pauzelę išmuš. Arvidą Mišeikį iš ritmo. Geras padavimas. Bet uždaro čia pirmąjį setą Emilis Bartkus ir vienas nulis. Gargždų Andrius priekyje. Казино. Лошим автоматы. Топ-спорт. Рулеты. Топ-спорт. Лошимус. Далевавдамас разрациниуся лошимуся, гали прорасти не тек пенигус. Мэстро Кодас. Дай лайко потикринти шилдами классика. Содоби даржу ассортиментас. Тверти стогелей старка дах. Поликарбонатас ir visi jo priedai. Мус расите Кауне, Jonavos gatvė 250, bei Vilniuje Laisvės prospektas 82. Интернете meistrokodas.lt. Топ-спорт. Казино. Лошим автоматы. Топ-спорт. Рулеты. Топ-спорт. Лошимус. Далевавдамас разрациниуся лошимуся, гали прорасти не тек пенигус. Мэстро Кодас. Дай лайко потикринти шилдами классика. Содоби даржу ассортиментас. Тверти стогелей старка дах.
polikarbonatas ir visi jo priedai. Mus rasite Kaune, Jonavos gatvė 250 bei Vilniuje Laisvės prospektas 82. Internete meistrokodas.lt. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Šiauliai. Grįžtame po trumpos pauzelės čia į antrąjį setą, pirmąjį paskui save išsineša čia Gargždų. Amber Arlanga, permoningai čia iš tikrųjų klostėsi pirmasis setas. Viso seto eigoj kontroliavo situaciją Gargždai, pabaigoj šiauliečiam pavyko priartėti, bet tik priartėti. Išlyginti ir persverti rezultato nepavyko ir 25-23. Gargždų Amberis sėkmingai užbaigė pirmąją partiją ir dabar šiauliečiai su nauja energija. Antroji atakos banga ir lygina rezultatą dabar. Gargždai. Linas Tarkutis. Daro rezultatą 1-1. Robert Kifnevič. Dabar jis prie padavimo. Gal Sitnikas be problemų tvarkosi su kamuoliu. Ir šiauliečiai pasiema antrąjį taškelį šioje partijoje. Nu, prie padavimo vėl Artur Vincelovič. Turėdamas omenyje, sakiau, pavadinau Artūrą Vincelovič geriausių padavėjų Lietuvoje. Žinoma, natio padavėjų, kuris restorane nešioja patiekalus, o ta, kuris padavinėja tinklinio kamulius. Bet dabar padavimas nesėkmingas, kamuolys krieja tinklą, rezultatas yra lygus. 2-2. Elinas Tarkutis. Paleidžia planerį į varžovų aikštelės pusę. Ir keli smūgiai į tinklą, bet ne virš tinklo. Dar vienas taškelis Šiauliam. Dar vienas šiauliečių padavimas. Vėl gali atakuoti Gargždai ir nepataiko kamuolys į aikštelę. Užribį fiksuoja arbitrai. Tiesą sakant, panašu į tai, tik klausimas, ar užtvaros nelietė kamuolys. Grigalaičio dar vienas padavimas. Ir dabar jau neklysta, čia atakuodami per trečią zoną. Gargždų Amberis. Žaltauskas. Pelno tašką. Pirmasis Žaltauskas taškas šiandien 4-3. Dar vienas neblogas padavimas. Ir čia nebeturi jokių variantų ištraukti kamuolį Bartkus.
5-3. Labiau susikaupę antrąjį setą pradeda šiauliečiai. Mišeikis ten tolumoje šmežuoja su kamuoliu, reiškia Mišeikiu reilę paduoti. Vėlgi nesudėtingai su to kamuoliu tvarkosi Gargždiškiai. Vincelovič gerą ten kamuoliu pasiema. Tribolas Gargždam. Jau trečioji atakos banga ir dabar įspūdingas epizodas. Iš antros eilės ten atskrėja Gargždai ir uždaro tašką po ilgų dalybų. 5-4. Ir čia laiku susiorientuoja Artur Vincelovič. Išsisuka nuo kamuolio, kuris skrieja užribį. 6-4. Susigražino teisę Šiauliai paduoti. Kokį kamuolį traukia Mišeikis. Gražinamas fribolas Gargždam. Ir čia jau net Sitnikas nebespėjo ištraukti tokio kamulio. Šiek tiek suklaidinti, ten buvo gynyboje šiauliečiai. Ten praktiškai jokios gynybos Gargždų ataka nesulaukė. Žaltausko padavimas. Niekur toli čia šiauliečių nepaleidžia Gargždai. Čia Mišeikis dar vienas blokautas. 7-5. Ir čia nesusikalbėjimas Gargždų ekipos gretose. Nesusišneka ten Kochanskas su Bartkum, kuriam reikėtų priimti kamuolį. O kur du pešasi, ten Šiauliai laimi. Tomas Rogal, dar vienas jo padavimas ir dar vienas eisės. Atrodo, nieko neįsiskiriantis padavimai, bet kartais tokia skrieja mislinga trajektorija. Ir čia Gargždai kviečia neįlinį posėdį. Šiauliai tiems, kurie siekia rezultatų. Vienu metru toliau, viena šimtaja greičiau, vienu centimetru aukščiau, vienu akimirksniu anksčiau. Jie galimybių ribas paverčia linijomis, plikomis rankomis meta iššūkius. Ir valdo metalą tarytum savo tęsinį. Suklupti jiems nereiškia pasiduoti. Tai postumis, ryštas atsikelti, jėga ir noras tobulėti. Kur kas, solidžiau antrąjį setą čia pradėjo šiauliečiai ir nenusiteikia daugiau dalinti jie savo varžovam dovanėlių šiandien. 9-5. Jie yra priekyje ir rimta paraiška lyginti finalo rezultatą. Bet iki to dar daug darbo reikės padaryti. Dar vienas ribolas Šiauliam. Puikiai ten tvarkosi gynyboje Kochanskas ir čia klaida. Į užribį. Kamuolį siunčia Robert Juchnevičius. Dešimt penki. Tomas Rogal ir toliau terorizuoja varžovus ten su savo padavimais. Ir čia pramušo varžovų gynybą Robert Kukievič. 10-6.
Dimitras Lomin. Žaidėjas, kuris irgi gali su savo padavimais problemų varžovam pridaryti. Vincelovičius su to kamuoliu tvarkosi ir čia panašu, kad vienas Gargždų ekipo žaidėjų trukteli tinklą. Vėl plius 5 turi Elga. Tvarkosi gynyboje Šauliai, galimybė kontratakai. Ir dar turim Salovic savo firminių judesių ten ataka dviem rankom. Dar vieną tašką iškovoja savo komandai. 12-6. Nesutriko. Čia vėlgi po pirmojo pralaimėto seto. Bet čia kamuolys keliauja į tinklą ir vėl tie patys 5 taškai. Skiria komandas. Dabar jau Robert Juknevič. Atliks savo įpadavimą. Žaidėjas irgi galinti smagiai paduoti. Ir čia vėl Vincelovič. Čia kamuolį taip, kad nuo užtvaros jis keliauja toli, toli už aikštelės ribų. Neprisileidžia Šiauliai niekur čia savo varžovų. Antrajam sete. 13-7. Vincelovič. O čia iš antros eilės į tinklą atakuoja Robert Juknevič. Ir toliau neišbrenda čia antrame sete iš problemų. Gargždų Amberis. Dar vienas Vincelovič padavimas. Nusimato netrukus. Šį kartą labai jau ramiai ir jų naudo toks padavimas čia buvo Gargždam. Ramiai susitvarkė su kamuoliu jau pirmoje atakos fazėje. Pasiėmė taškelį Gargždų Amberis. Linas Tarkutis. Vėlgi čia rizikos jokios tikėtis neverta ir ramiai prisijėmė kamuolį per trečią zoną vėl. Šiaulių Elga organizuoja ataką ir atakos smaigalyje Grigalaitis. Persirito kamuolys čia šiaip netaip į kitą tinklo pusę ir atgal jau Gargždiškiai to kamuolio nebegražina. Žaltausko klaida prie tinklo. 16-8 ir čia dar viena Gargždų Amberio pertraukėlė. Šiauliai šviečia. Visą parą. Tęsiasi čia antrasis setas ir toliau. Šiauliečiai jame dominuoja. Tęsiasi ir Grigalaičio padavimų serija. Ir čia jau pramušta Šiaulių ekipos gynyba. 16-9 susigražino. Teisę paduoti Gargždai. Daumantas Katinas. Geras padavimas. Ir čia dar geresnis išvedimas. Į ataką Mišeikė nebuvo. Ten tikrai pati patogiausia
situacija nei Mišeikio atakai, bet reikia pagirti ir Artūrą Vincelovičių, kur iš pakankamai sudėtingos situacijos sugebėjo išvesti kolegą į ataką. 17-9. Pat Mišeikis dabar ir paduoda, labai geras padavimas. O čia kamuolys keliauja į užribį. 18-9 ir absoliučiai išlaiko čia Šiauliai antrojo seto kontrolę. Dabar turbūt jau tik stebuklas gali išgelbėti Gargždus. Antrajame sete ir panašu, kad nesibaigs tikrai niekas čia 3-0. Na, kiek apmaudu, kad visi trys finalai šiandien baigėsi rezultatu 3-0 ir tikėkimės, kad su šiuo finalu taip neatsitiks, tiesą sakant, nepanašau, tai. Švelnino dabar Gargždai savo atsilikimą iki 18-10. Bet daug žolės reikės apminti dar Gargždam, kad išneštų čia sveiką kailį iš antrojo seto. Bet situacija ženkliai gerėja. Atidaro čia stogų dengimo įmonę Gargždų komanda. Emilis Bartkus paduoda. Ir čia kamuolys aikštelėje, guldo kamuolį patį aikštelę skamba čia šiauliečiai. 19-11. Dabar jau Rumševičius keliauja paduoti. Bet labai nesėkmingas padavimas. Gal asmeniškai teisėja norėjo čia pataikyti Rumševičius, gal turi kokių nesuvestų sąskaitų, bet teisėja spėjo įsisukti nuo šio kamuolio. O čia į užribį keliauja kamuolys. Bando dar čia kažką įrodyti, Gargždų Amberis, gal čia ir išvysė šviesą tunelio gale, kur toliau šiauliečiai leis sau daryti tokias klaidas. Žaltausko padavimas. Ir čia antrų lėtimų. Tašką savo komandą uždirba Navickas. Artėja prie to, kad išlygintų šių rungtynių rezultatą. Šiaulių Elga. Bet nesutinka su to Gargždai. Iš paskutinio čia spardas ir kovoja. 20-14. Sidnikas priema pirmąjį kamuolį. Siunčiama ten kamuolys Mišeikiui. Dar vienas užribis. Atsiprašo Mišeikis komandos draugų už tą nesėkmingą epizodą. Viskas gerai, viskas dar kontroliuojama, bet tendencijos turėtų neraminti šiauliečius. Vincelovič neužbaigė atakos. Dar vienas taškas Gargždam. Bandau įsikurti čia Gargždiškį ir tik 4 taškai dabar jau skiria komandas. Vienu metu atrodė tikrai, kad jau Šiauliai seto nebepaleis. Jeigu dar ir dabar pavyktų Gargždam
dar vieną taškelį išlupti nebejoju, kad ir per traukėlės čia šiauliečiai paprašytų. Mišeikis gesinamas Arvidas. Mišeikis ir toliau stogdingių bendrovė neša gerus dividendus ir mano prognozuota per traukėlę čia. Tęsis ir toliau antrasis setas ir baigė sugražinti intrigą. Čia Gargždų Amberis antrajame sete. Vėl nepatogiausias kamuolys Vincelovičiui. Ir turi galimybę kontratakuoti dabar Amberis. Vėl per Artūrą. Vėl neuždaro šio taško Vincelovičiui. Ir 20-18 ir toliau siautėje čia. Gargžda užkūrė rimtą vakarėlį, čia jeigu neklistų ar šeštas ar septintas jau Gargždų ekipos taškas iš eilės. Ir Šiaulių ilgos problemos čia nesibaigia. Ant tų emocijų čia ir perlaužti antrąjį setą. Gali Gargždai ir to bando dabar padaryti. Vos vienas taškas skiria komandas, kas galėjo to patikėti 5 minutės atgal. Ogulinč niekur nesirengia trauktis nuo padavimo. Mišeikis uždarytas ir rezultatas lygus 20-20. Neįtikėtini dalykai vyksta čia Alytuje. Dabar absoliučiai psichologinis pranašumas yra Gargždų ekipos pusėje. Ir lengvi panikos ženklai šiauliečių veiduose. Ozolič pasirengęs ten ir užbaigti prie padavimo antrąjį setą. Vincelovič tvarkosi. Ir čia išlėja visą pyktį Artūr Vincelovič. 21-20. Bet vėlgi, tik vienas taškas čia skiria komandas ir niekas čia dar nėra baigta. Galimybė Šiauliam. Ir Vincelovič dabar jau ant kupros neša savo komandą. Link pergalės antrajame setą išlyginė buvo Gargždų Amberis rezultatą, bet panašu, kad panika šiauliečių žaidime baigėsi. Ir čia taka per trečią zoną, per pusę. Pjauna Gargždų ekipos atsilikimą. 22-21. Labai svarbus dabar Robert Kiukievič padavimas. Ir dabar jau šiame sete nesvarbių taškų nebeliko. Juknevič. Ginasi Gargždai. Ir rezultatas lygus 22-22. Ir spūdingo grožio čia antrasis setas ir kaip užsikūrė čia Gargždai. Fantastinį charakterį čia rodo Melinė antrajame sete. Nenuleido galvų, net kai atrodė jau nieko nebeįmanoma padaryti. Bet čia Mišeikis. Svarbiausiam akimirkom neklysta. Vienas geriausių Lietuvos turbūt visų laikų opozicijų žaidėjų.
Artūr Vintilovičius, labai svarbus epizodas. Geras padavimas, bet Gargždai tvarkosi. Ir čia uždaro šiauliečiai Gargždų ataką. 24-22. Ir kur kas arčiau tikslo išnešti sveiką kailį čia iš antrojo seto trilerio yra Šiaulių Elga. Ir pabandys dabar tą padaryti Vintilovič. Galimai dar parizikuos truputį čia su padavimu. Labai geras padavimas, bet dar geresnis priėmimas. Ir čia koks epizodas. Robert Juknevič iš antros eilės kyla aukščiausiai iš visų ir guldo kamuolį ten į aikštelės kampą. 24-23, niekas čia dar nebaigta antrajam sete. Linas Tarkutis. Ko gero vienas svarbiausių padavimų šiame čempionate. Mišeikis. Galimybė kontratakuoti čia Gargždam. Ir tai yra vienas vienas. Visiška lygybė finale, visiška lygybė čia kovoje dėl aukso. 25-23 antrąjį setą laimė Šiaulių Elga ir keliaujam trumpam atsivėsinti. Top sport, казино, лошим автоматы, топ спорт, рулеты, топ спорт, лошибус. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose, gali prarasti ne tik pinigus. Meistro kodas. Tai laiko patikrinti šildomį klasiką. Sodo bei daržo asortimentas. Tvirti stogeliai Starke Dach. Polikarbonatas ir visi jo priedai. Mūsų rasite Kaune, Jonavos gatvė 250 bei Vilniuje Laisvės prospektas 82. Internete meistrokodas.lt. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Šiauliai tiems, kurie siekia rezultatų. Vienu metru toliau, viena šimtaja greičiau, vienu centimetru aukščiau, vienu akimirksniu anksčiau. Jie galimybių ribas paverčia linijomis, plikomis rankomis meta iššūkius ir valdo metalą tarytum savo tęsinį. Suklupti jiems nereiškia pasiduoti. Tai postumis, ryštas atsikelti, jėga ir noras tobulėti. Šiauliai tiems, kurie siekia rezultatų. Vienu metru toliau, viena šimtaja greičiau, vienu centimetru aukščiau, vienu akimirksniu anksčiau. Jie galimybių ribas paverčia linijomis, plikomis rankomis meta iššūkius ir valdo metalą tarytum savo tęsinį. Suklupti jiems nereiškia pasiduoti. Tai postumis, ryštas atsikelti, jėga ir noras tobulėti. Įspūdingo grožio antrojo seto trilerį ką tik visi stebėjome, nors ir nepavyko čia Gargždų Amberiui iškovoti pergalėsame, bet bent jau emocija, kurią atsinešė vyrai trečiąjį setą, turėtų būti tikrai geresnė, negu kad pralaimėjus ten į vienus vartus. Čia pirmoja taka per Mišeikį. Ir užpuolam. Antrojo atakos bangoje.
Amberis? Daumantas Katinas. Pelno taškelį savo komandai. Neblogas rungtynės Katinui, 7 taškai. Jo sąskaitoje. Dar viena Gargždų kontrataka ir dar vienas taškelis, kaip ir sakiau, gerą emociją. Amberis atsinešė iš antrojo seto. O šiauliečiai ir toliau nedemonstruoja to tinklinio. Kokio iš jų norėtų jų komandos gerbėjai. Vėl per Mišeikį. Ir į užrybį keliauja kamuolys. Mišeikis čia pasižiūri piktai abu arbitrus, bet nei vienas iš jų nefiksuoja. Ketų stvara lietė kamuolį, panašu, kad to lėtymo ir nebuvo. Dmitro Šlomin. Kaip ir pirmajame sete ten siautėje, nuo pat pradžių prie padavimo. Ir šį kartą Mišeikis pagaliau Šlomina nuo padavimo pašalino. 3-1. Robert Vincelovič. Gerai šiandien su jo padavimais tvarkosi varžovai. Ir čia net ir Sitnikui toks kamuolys per greitas. 4-1. Robert Kisnevič. Pabandys paleisti dar vieną džaveliną į Šiaulių komandos aikštelę. Tiesa, šį kartą padavimas silpnesnis. Ir lengvai su tokiu padavimu tvarkosi šiauliečiai išvesdami Arvydą Mišeikį į ataką. Mišeikis vėl tampo rezultatyviausiu žaidėju savo komandoje su 9 taškais. Net taško atsako čia ir Gargždų Amberis. Starkutis čia negaili varžovų. 5-2. Nu, pats Tarkutis. Ir pasirengęs čia savajam padavimui. Ir čia visai įsimanomais būdais. Ten Garždai norėjo kamuolį į kitą tinklo pusę pasiūsti, bet nebent per apačią. Kad tą padaryti per viršų jokių ten. Variantų nebebuvo. 5-3. Mišeika. Neblogas padavimas. Galimybė Šiaulių ekipos kontratakai ir čia Tomas Rogal. Siunčia kamuolį užtvarą taip, kad jis palieka aikštelės ribas. 5-4 iki minimalaus dabar mažėja Šiaulių elgos atsilikimas. Dar vienas Mišeikio padavimas. Bet į tinklą skrieja Mišeikio kamuolys. Ir Gargždų Amberio persvara vėl padvigubėjo. Daumantas Katinas. Vincelovič tvarkosi. Ir Rogal siunčia kamuolį į užrybį. Ne, vis tik tai kamuolys aikštelėje. Linija iš vėliavėlė, teisėja nulysta į apačią. Taškas Šiauliam. Rumševičius dabar jau paduoda. Bet toli nuo tiesos toks padavimas. Vėl 7-5.
Emilis Bartkus. Šansas jam. Ir čia labai padažnėjo tų atakų per trečią zoną, kur smaigalėje atakas atsidarė Tomas Rogal. Nu, šiek tiek pakeitė strategiją šiauliečiai. Tomas Rogal gerą tinklinį demonstruoja iš tikrųjų trečiam sete. Pasaugo ten komandos užnugarį libero. Kaip puikiai gynyboje žaidė Rogal. Ir čia nebesėkmės elementų. Bet taškelis Gargždam. Ir toliau gerą koncentraciją išlaiko Gargždų Amberis. Ne tik koncentracija, bet ir teisinga užsivedimą ir teisinga emocija. 8-6. Dabar jau Žaltauskas. Ne iš tų, kur labai rizikuotų. Ir dabar galimybė kontratakai. Čia dvigubą lėtimą fiksuoja rungtynių arbitrai, nesusitvarkė. Su kamuoliu ten Rumševičius. Ne, vis tik tai taškas Šiauliam, kažką pražiopsojęs būsiu. Tiesą sakant, nepastebėjau, kas įvyko ir kodėl. Taškelis buvo atiduotas Šiauliam. Ir čia tik Sitnikui šitas taškelis turėtų būti skirtas. Bet to taško Šiauliam nebus. 10-8. Gargždų Amberis priekyje. Bet šį kartą padavimas keliauja į tinklą. Per pusę mažėja Šiaulių algos deficitas. Artūr Vincelovič. Neprastas padavimas, bet ir priėmimo kokybė šį kartą labai aukšta. Ir rezultatas tampa lygus. Per Rumševičių šį kartą nusprendė rėkti savo ataką šiauliečiai. Ir 14-asis ilgos numeris kolektyvo nenuvylė. Susilygina Rumševičius dabar su Mišeikiu pagal pelnytus taškus. O čia nesėkmingai kamuolį užkabina 17-asis Gargždų ekipos numeris Robert Juchnevič. Kamuolys keliauja į užribį. Po labai ilgos pertraukos šiauliečiai įsiveržia į priekį. Artūr Vincelovič. Dar viena jo bomba. Dar vienas kamuolys keliauja į užribį. Čia ir pertraukėlės gali paprašyti Gargždai. Bet irgi čia gal dar pataupo savosius pasitarimus. Mano, kad pati komanda gali išlipti iš šios tabelės. Dar vienas Vincelovič padavimas. Galimybė kontratakai. Čia. Gudriai žaidžia Mišeikis. Ir trigubą šiauliečių užtvarą dabar jau kelia emocijų skalę iki pat viršaus. 13-10 ilga priekyje. Ir čia mano prognozuota pertraukėlė.
šviečia. Visą parą. Grįžtam tiesiai čia į trečiąjį setą, kur ir toliau labai karšta čia. Turbūt žiūrovų tarpė oboliukui yra, kur vietos nukristi, tiek pirmam, tiek antram aukšte. Ir čia nuo to karščio net ir technika nelaiko. Buvo šiokių tokių problemų čia ir su transliacija. Bet problemos ne vien su transliacija, problemų turi čia trečiajam setai ir Gargždų Amberis, ypač dabartinėje seto stadijoje. Čia gerokai per ilgai. Prie padavimo užsibuvęs yra Artur Vincelovič. Ir jau apčiopiama pranašumą įgyja Šiaulių Elga 14-10. Dar viena galimybė kontratakai. Ir dar vienas uždarytas Šiaulių Gargždų ekipos išpolis. Absoliučiai čia perėmė iniciatyvą dabar Elga. Jau 15-10 jie priekyje. Dar vienas geras Vincelovič padavimas. Sitnikas kaip puikiai darbuojasi gynyboje. Bet čia jau nieko nebepadarysi. Čia rizikuodama savo sveikata ir gyvybę. Bandė traukti. Kamulį Rumševičius. Bet po ilgos pertraukos taškelį pasiema Gargždų Amberis. Čia kamuolys keliauja į užribį. Nu, persistengė šiek tiek Daumantas Katinas. Ne, vis tik ten Robert Juknevič buvo. Dabar jau Grigalaičio padavimas. Gerai, tvarkosi gydyboje Vincelovičius. Galimybė kontratakai, bet kamuolys keliauja į aikštelės plotą. Vincelovič pergyvena dėl šio epizodo. 12-16 rodo gyvybės ženklus Gargždai. Ir Linas Tarkučio padavimas. Ir čia jau nejėgavo gudrumo. Ima Rumševičius. Geros rungtynės jam. Rezultatyviausias Elgos žaidėjas šiandien yra Rumševičius. Su 12 taškų. Mišeikis. Sitnikas yra nuostabu šiandien, tik gaila, kad ne visada su jo pastangom taškus pavyksta pelnyti Šiauliam. Bet kokius kamerus jis šiandien traukia, tai stabilizavosi čia šiek tiek situacija trečiajame sete. Nebe perlaužė čia Stuburo Gargždiškiam Šiaulių komandą, bet tas toks apčiopiamas 4 taškų pranašumas jau kurį laiką įsilaiko. 18-13. Po truputį artėja. Prie pergalės antrajame sete šiauliečiai, bet darbo reikės vis tik tai padaryti iki galo. Prisimintus antrąjį setą, kaip ten grįžo Amberis, tikrai neturėtų per anksti čia nusiraminti Šiauliai ir dabar dar vienas įspūdingas epizodas gynyboje. Tomas Rogal ten ir toliau vieną po kito renka stogus.
O čia dar viena Gargždų ekipos pertraukėlė. Top sport, kazino, lašimo automatai, top sport, rulėti, top sport, lažybos. Dalyvaudamas azartiniuose lašimuose, gali prarasti ne tik pinigus. Meistro kodas. Tai laiko patikrinti šildami klasiką. Sodo bei daržo asortimentas. Tvirti stogeliai Starke Dach. Polikarbonatas ir visi jo priedai. Mus rasite Kaune, Jonavos gatvė 250 bei Vilniuje Laisvės prospektas 82. Internete meistrokodas.lt. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lašimuose gali prarasti ne tik pinigus. Artėja prie apogėjaus, čia trečiasis setas. Ir toliau čia šiauliečiai kontroliuoja padėtį. Ir čia dar vienas eisas, labai svarbus epizodas po pertraukėlės. Rumševičius įsirašo pirmąjį savo eisą šiandien ir 13 taškas. Tęsia labai solidų savo pasirodymą. 14 Elgos numeris. Dabar Mišeikis liepia patikrinti naują atėjusį žaidėją ir dar vienas eisas. Patikrino čia. Rumševičius rungtynių naujoką. Ir nesusitvarko celas su Rumševičiaus padavimu, 21-13. Ir dar viena klaida priimant. Absoliučiai nepasiteisinęs išėjimas nuo suolo. Du kartus iš eilės. Nesugebėjo kokybiškai priimti kamuolio. Celas. Bet lieka jis aikštelėje. Šį kartą jau kokybiškiau susitvarko su kamuoliu. Ir štai čia. Sitnikas šiaip netaip gražina kamuolį. Ir čia užribis. 23-21 ir panašu, kad jau šiauliečiai tikrai čia trečio seto nebepaleis. Ir čia dar vienas eisas. Užsidarinėja čia jau Rumševičius. 24-13. Visiškai sulaužė čia Amberio stuburą trečiajame sete šiauliai. Bet čia į užribį. Tikslumo šiek tiek pritrūko, nedaug, bet pritrūko. Jo, paduoti keliauja Kanajevas. Ne, 10 eisų ir grįs intriga. Bet lengviau pasakyti, nei padaryti. Ir čia toškelį iškovoja Amberis. 24-15. Dar vienas Kanajevo padavimas. Vincelovič uždaro trečiąjį setą ir šiauliečių priekyje. 2-1. Keliaujam į vėl nedidelę pauzelę ir grįšim galbūt jau ir paskutiniam Lietuvos tinklinio čempionato setui.
Šiauliai tiems, kurie siekia rezultatų. Vienu metru toliau, viena šimtaja greičiau, vienu centimetru aukščiau, vienu akimirksniu anksčiau. Jie galimybių ribas paverčia linijomis, plikomis rankomis meta iššūkius ir valdo metalą tarytum savo tęsinį. Suklupti jiems nereiškia pasiduoti. Tai postumis, ryžtas atsikelti, jėga ir noras tobulėti. Šiauliai šviečia visą parą. Топ-спорт, казино, лошим автоматы, топ-спорт, рулеты, топ-спорт, лошибус. Далеваудамас разрациниуся лошимуся, гали прорасти не тек пенигус. Мэстро Кодас, дай лайко потикринти шилдами классика. Содо бей даршу ассортиментас, тверти стогелей старка дах, поликарбонатас ир висио приед. Мус расите Кауне, Йонавос гатве 250, бей Вильнюе Лайсвес проспектас 82. Интернете meistrokodas.lt. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Valanda ir 23 minutės jau tęsiasi. Didysis finalas Lietuvos tinklinio čempionato. Ir kol kas arčiau aukso medalių yra Šiaulių Elgos komanda. Pakankamai solidžių skirtumų laimėjo jie trečiąjį setą ir dabar jau jie yra padėties šeimininkai. Bet panašu, kad pasiruošę yra Gargždų Amberis šiom rungtynėm ir tikrai negalima teikti, kad viskas baigta. Atidavė ten tikrai lengvai tą trečiąjį setą, bet neskubėčiau aš nurašyti mėlynųjų. Ir su gera emocija gali jie dar tikrai šiandien čia patriukšmauti, tai ir įrodė pirmajame sete. Ir dabar būtent jie. Padavimų pradės ketvirtąjį setą. Žaltauskas paduoda. Ir Vintilovič ima pirmąjį tašką ketvirtajame sete, 1-0. Navickas žygiuoja tolin nuo mūsų, tam kad atliktų savo į padavimą. Ir rezultatas lygus 1-1. Iš Tarkutis lygina rezultatą. Dmitras Šlomin. Tvarkosi Vincilovis su jo padavimu. Mišeikis pridaromas. Ir labai nepatogiai ten kamuolys. Krenta Šiauliečių ekipos pusėje, vėl Gargždai truputį geriau pradeda ketvirtąjį setą. 2-1 į priekį. Vėl Šlomin, šį kartą į tinklą 2-2. Artūr Vincilovič. Tuoj pas jūs. Siunti duką į Gargždų ekipos pusę. Ir čia nesėkmingas epizodas. Starkutis toli nuo tikslą. Ir dabar jau Šiauliečiai priekyje 3-2. Dar vienas Vincilovič padavimas. Dabar galim tikėtis ir stipresnės atakos.
Na, bet čia traukia kamuolį Kochanskas. Ir rezultatas tampa lygus. Vienu metu pagalvojau, kad ten net ir eisi savo komandą Vintalovičius dirbti, bet Kochanskas turėjo kitų minčių. Robert Juknevič. Dar vienas nesėkmingas padavimas. Vėl šiauliečiai priekyje, ten jau Grigalaitis. Pasiūs kamuolį į Gargždų ekipos pusę. Taškas Amberiui, 4-4. Ir toliau lygių varžovų dvikova čia. Bent jau seto pradžioje niekam nepavyksta susikurti apčiuokiamos persvaros. Starkutis. Labai gera ataka ir toliau. Solidžias rungtynė žaidžia Rumševičius. Jau 16 taškų jo sąskaitoje šiandien. Mišeikio padavimas. Galimybė čia nebėra galimybės, nes taisyklės pažeidžia šiauliečiai. 5-5. Vėlgi neprasta, padavimą atlieka Katinas. Ir čia jau per kitą antenos pusę, kamuolys keliauja į varžovo aikštelės pusę. Taškas Elgai. Dabar jau Rumševičius ten pasiautėjo seto pabaigoje. Vėl to imsi savo darbelio. Tris eisus jau įpaišę varžovam. Ir čia blokautas. Rezultatas vėl lygų 6-6. Ir toliau. Niekam nepavyksta įrodyti savo pranašumą, o čia jau trečiasis padavimas, kuris keliauja į tinklą ir dabar klysta Bartkus. Tomas Rogal. Nelinkęs sekti savo oponentų pėdsakais. Paduoda sėkmingai. Galimybė Šiauliam kontratakai Vincelovič. Fribola Šiauliam. Dar vieną fribolą gauna Šiauliai. Ir čia Vincelovič. Turbūt į bet kurią sporto šaką pastatyk Vincelovič ir jis vis tiek bus vienas geriausių žaidėjų, net ir su tokiais šuoliais kaip dabar dailiajam čiuožime. Artūras nepasidarytų gėdos. Dabar reikia šiek tiek pavalyti aikštelę ten. Sutvarkyti reikalai. Šluota keliauja į pavėsį. Oro gal ir toliau. Prie padavimo. Čia užribis. Ir jau apčiopiama 3 taškų persvarą. 9-6. Prisikūrė čia nedidelių rūpešių Gargždų Amberis.
Bet Rogal šį kartą jau persistengė ir jėsų tas kamuolys keliauja į užribį. 9-7. Žaltauskas vėl susigražino teisę paduoti. Per Vincelovič. Ir čia dar kartelį kamuolys nuo užtvaros. Keliauja toli už aukštelės ribų. 10-7. Šiauliečiai vėl kontroliuoja situaciją čia. 3 taškų pranašumas nėra mažas. Šioje rungtynių stadijoje. Dar viena galimybė Šiauliam. Šį kartą per Mišeikį. Ir nebeištraukia kamuolio Kochanskas. Vienuolika septyni. Po truputį gilėja čia Gargždų Amberio dobelė. Galimybių pasitaisyti pralaimėjimus setą jau nebebus. Ir čia nepavyksta šiauliečiam. Neblogas darbas gynyboje, bet sėkmė. Šypsosi dabar Gargždam vėl nuo užtvaros. Kamuolys keliauja į tribūnas. Dmitro Šlovin. Gali būti pavojingas žmogus prie padavimo. Ir čia net ir Sitnikui per sunkus kamuolys. 11-9. Bando lipti čia iš dobės Gargždai. Negi per anksti būsiu čia 9 tašką. Prirašęs Gargždų komandai. Ir čia už aikštelės ribų jau ta keliauja kamuolys. Dabar jau tikrai 11-9. Mano prognozė įsipildė. Šlominas pavojingas. Padavinėtojas. Ne, jis tik tai dabar jau dešimtukas susidega švieslintėje. Pavėlavo ten taškai rašyti Gargždam. Rungtynių sekretariatas ir mano skaičiavimai buvo teisingi, bet dabar po ilgos pertraukos Šlovinas praranda teisę padavinėti. 12-10, Šiauliai priekyje. Vincelovičius irgi šį kartą į aikštelės kvotą nepataiko. 12-11. Dar vienas žmogus galintis pridaryti reikalų varžovam, tai Robert Kitnevič. Ir čia eisas 12-12. Taip ir yra. Šešioliktasis, Kitnevičiaus taškas. Ir išlipo iš dabės Gargždai. Bet čia jau ne pirma klaida šiame sete. Velykinės dovanėlės šiauliečiam. Grigalaitis pados. Ir čia dar vienas užribis. Nei vienas iš arbitrų nematė ten, kad užtvara būtų lietas į kamuolį. O gal tą užtvarą kamuolį net ir nelietė. Ir be reikalo visai ten akis drasko. Rungtynių arbitrų Daumantas Katinas. Čia Starkutis. Sprendžia reikalus. 14-13. Pats Starkutis ir nusiteikęs dabar
Kaip visada, ramiai atlikti padavimą. Ir čia taškas Gargždam. Vėl rezultatas lygus, 14-14. Vėlgi nelinkęs keisti savo nuomonės yra rungtynių arbitras. Grįžo visišką pusiausvyrą į ketvirtąjį setą. Ir vėl Starkutis padoda taip, kad turi problemų su priėmimu Šiauliai, bet neturi problemų Mišeikis. Vėl gražina minimalią persvarą Elgai. Pats Mišeikis dabar pasirengęs. Buvo pasirengęs padavimui, bet viskas, kas išėjo, tai tik į tinklą kamuolį pasiūsti. 15-15. Domantas Katinas. Vėl paduoda į Vincelovičių, Vincelovičių tvarkosi. Čia panašu, kad į užribino užtvaras. 16-15. Vis dar didelės intrigos rungtynės. Dabar jau Rumševičius paduos. Juknevič ten taško neuždaro. Ir kaip įspūdingai žaidžia Bartkus. Ten atrodo neturėjo jokios erdvės atakai, jau buvo visiškai aikštelės išorėje. Ir dabar apie tai turbūt ir diskutuojam išeikis. Kokiu būdu ten Bartkus pasiuntė kamuolį į varžovus dalės pusę, net ir man dabar yra mislė. Bet rezultatas lygus, 16-16. Ir pats Emilis Bartkus. Ir atliks padavimą. Ir puikiai užtvarą. Po labai ilgos pertraukos Gargždų komanda priekyje, 17-16. Ir toliau, su gera emocija, rungtyniaujame linijai. Jau valanda 40 trunka šios dienos auksinis finalas. Ir gali būti, kad šitų setų dargi viskas nesibaigs. Dar vieną ataką gesino Gargždų Amberis. Kas čia vyksta? Ir neįlinį posėdį dabar šaukia Šiaulių komanda. Šiauliai tiems, kurie siekia rezultatų. Vienu metru toliau. Viena šimtaja greičiau, vienu centimetru aukščiau, vienu akimirksniu anksčiau. Jie galimybių ribas paverčia linijomis, plikomis rankomis meta iššūkius ir valdo metalą tarytum savo tęsinį. Suklupti jiems nereiškia pasiduoti, tai postumis, ryštas atsikelti, jėga ir noras tobulėti. Bando perimti rungtynių kontrolę ir seto kontrolę. Čia Gargždų Amberis. 18-16, jie yra priekyje. Ketvirtajame sete ir čia teisėjas fiksuoja užribį. Na, prisipažinsiu, sunku vertinti šios padėties.
Jūs galite atsisukti pakartojimą ar pažiūrėt, kur ten tiksliai nusileido kamuolys. Palikime teisėjų sąžinį, panašu, kad arbitrai buvo teisūs. Vincelovič. Taško neuždirba, Juknevič. Galimybė Šiauliam lyginti rezultatą, Artur Vincelovič, rezultatas lygis. 18-18. Dabar jau šiauliečiai atsiema teisę padavimui. Ir vėl Gargždai priekyje, 19-18. Grįžta aikštelė. Galinas Tarkutis. Jo, Žaltauskas. Darbuosis prie padavimo. Ne, čia. Jokių nuolaidų. Arvidas Mišeikis vėl lygina rezultatą 19-19. Dabar jau prie padavimo Navicko. Artėja prie kulminacijos, čia ketvirtasis setas. Ne, čia. Kelia visą salę į viršų. Nulinas Tarkutis. 20-19. Gargždų ekipos ir gali triumfuoja čia, bet iki tikrojo triumfo dar toli. Visų pirma reikia galvoti, kaip čia ketvirtąjį setą įsinešti. O ten viskas spręsti penktajame, bet Elga tikrai nenori ten visko perkelti. Vincelovičius į užtvarą ir kamuolys už aikštelės ribų vėl 20-20. Svarbus epizodas, Vincelovič galiauja paduoti. Bet prie šio padavimo per traukėlės prašo Sergejus Šegol. Šiauliai tiems, kurie siekia rezultatų. Vienu metru toliau, viena šimtaja greičiau, vienu centimetru aukščiau, vienu akimirksniu anksčiau. Jie galimybių ribas paverčia linijomis, plikomis rankomis meta iššūkius ir valdo metalą tarytum savo tęsinį. Suklupti jiems nereiškia pasiduoti. Tai postumis, ryštas atsikelti, jėga ir noras tobulėti. Dvidešimt rezultatas ketvirtajame sete ir toliau. Didelė intriga turim čia auksiniame finale. Dabar Vincelovič padavimas. Be rizikos. Net pritilau, kuomgi baigsi šitas epizodas, o baigėsi jisai įspūdinga užtvara, kurią organizuoja Mišeikis. Mišeikis ir ko, žinoma, ten buvo, Grigalaitis irgi. Gynybiniais veiksmais ten prisidėjo, uždarydamas visus atakos variantus. Ir dabar jau trapų šiauliečių pranašumą. 21-20, dar kartelį Vincelovič. Bet šį kartą Vincelovič kunčia kamuolį tinklą. Ir rezultatas vienlygus. 21-21. Ir toliau. Intriga niekur nedingsta. Juknevič, koks svarbus epizodas ir kaip dabar nepaduoda. Robert. 22-21. Dabar jau Grigalaičio padavimas, čia turbūt tikėtis rizikos didelės neverta. Galimybė Šiaulių kontratakai. Ir čia rezultatas vėl tampa lygus. 22-22.
Linas Tarkutis. Dabar jau jo eilė. Kažką naudingo nuveikti prie padavimo. Šitnikas tvarkosi per Mišeikį ir čia užribės. Mišeikis klysta. Neramina jį komandos draugai. ...23-21 Amberis priekyje. Dar kartelis Tarkutis, labai svarbus epizodas. Vėl per Mišeikį. Bartkus. Antroji atakos banga. Oi, puikiai gynasi Gargždai. Ir kas čia vyksta? Dabar jau kontroliuoja situaciją Amberis. Mišeikiu ir gesinamas Mišeikis. Negali patikėti šiauliečiai. Na čia visi šiauliečiai eina iš proto dėl šio epizodo. ...24-22 ir čia dar viena pertraukėlė. Šiauliai šviečia visą parą. Baigėsi trumpa pertraukėlė ir bent jau dabar panašu, kad gali vykti toks scenarijus, kad ir penktąjį setą turėsime čia auksinėme finale. Tarkutis prie padavimo. Reikia gelbėti Šiauliam. Bartkus. Ir rezultatas 2-2. Gargždų Amberis tempė visus reikalus čia į penktąjį setą. Wow! Wow, rezultatas lygus 2-2. Reikia dabar jau pertraukėlės ir man. Топ-спорт, казино, лошим автоматы, топ-спорт, рулеты, топ-спорт, лошибус. Доливаудамас разорцинюся лошимуса, гали прорасти не тек пенигус. Мэстро Кодас, дай лайко потикринти шилдами классика. Содо бей даржо ассортиментас, тверти стогелей старка дах, поликарбонатас и висио приеды. Мус расите Кауне, Йонавос гатве 250, бей Вильнио, Лайсвес проспектас 82. Интернете meistrokodas.lt. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Šiauliai tiems, kurie siekia rezultatų. Vienu metru toliau, viena šimtaja greičiau, vienu centimetru aukščiau, vienu akimirksniu anksčiau. Jie galimybių ribas paverčia linijomis, plikomis rankomis meta iššūkius ir valdo metalą tarytum savo tęsinį. Suklupti jiems nereiškia pasiduoti. Tai postumis, ryštas atsikelti, jėga ir noras tobulėti. Šiauliai šviečia visą parą.
Ponios ir ponai, sveiki sugrįžę. Čia į penktąjį auksinio finalo setą, kaip ir rašė kažkas. YouTube komentaruose tikras finalas, taip, tikras finalas. Persimetus porą žodžių prieš rungtynę su Sergei Šegol. Žadėjęs tikrai didelė intriga, bet kad ta intriga bus tokia, prisipažinsiu, nesitikėjau. O dabar panašu, kad vėlgi viską penktajame sete komandos pradeda nuo nulio. Ir čia jau nebeturi niekas jokių pranašumų, viskas presis čia ir dabar. Ir su klydu čia jau nebebus teisės pasitaisyti, čempionatas baigsis. Ir penktąjį setą pradeda padavimu Dmitrius Šlomin. Daug problemų šiandien savo padavimais pridarė jis Elgai. Dar kartelį prie Vincelovič. Ir gudrai kamuolį siunčia Vincelovič, 1-0. Dabar jau šiauliečiai paduoda. Novickas siunčia kamuolį varžovų aikštelės pusę. Ir čia į užribį keliauja kamuolys. Kiek solidžiau, penktąjį setą pradeda Šiaulių Elga. 2-0 į priekį. Dar vienas Novicko padavimas. Ir dabar jau taškelis gražtam. Linas Tarkutis ten kilo aukščiausiai iš visų. Ir pjauna savo komandos atsilikimą per pusę. Robert Juknevič prie padavimo. Sitnikas vargsta su šitu kamuoliu. Fribolą dabar gauna Gargždai. Per Mišeikį. Juknevičio ataka uždaroma. Bartkus. Blokuojamas Bartkus. Puikiai ten prie tinklo gynyboje vėl žaidžia Grigalaitis. Ir dabar Artur Vincelovič. Svarbus epizodas, jeigu dabar pavyktų tašką Vincelovičiaus padavimo metu pelnyti Šiauliam. Būtų problemų Gargždam ir dabar turi tokią galimybę Šiauliai. Per Bartku. Perskaito šį sumanimą šiauliečiai, Vincelovič iš antros eilės. Tiesiai į libero petį ten ir 4-1. Dar vienas Vincelovič padavimas, bet penktąjį setą. Kur kas kokybiškiau pradėjo Šiaulių Elga. Vincelovič nerizikuoja. Ir čia klystas Tarkutis prie tinklo. 1-5. O Sergei Šegol prašo per traukėlę. Top sport, kazino, lošimo automatai, top sport, rulėti, top sport, lažybos. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose, gali prarasti ne tik pinigus. Meistro kodas. Tai laiko patikrinti šildomį klasiką. Sodo bei daržo asortimentas. Tvirti stogeliai Starke Dach. Polikarbonatas ir visi jo priedai. Mūsų rasite Kaune, Jonavos gatvė 250 bei Vilniuje Laisvės prospektas 82. Internete meistrokodas.lt. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Grįžtame po trumpos pauzelės čia tiesiai į penktąjį setą.
Ten dešinėje kameros pusėje šalia visų Šiaulių Elgos ir galima pamatyti ir Šiaulių miesto merą Artūrą Visocką. Jis irgi stipriai palaiko savo miesto komandą. Ir toliau ką prie tinklo išdarinėja tenai šiauliečiai. Dar kartelį. Grigalaitis sako, ne per mano pamainą. Šiek tiek pabiro Gargždų Amberis penktajame sete. Ir reikės daug valios pastangų, kad grįžti čia. Į užrybį keliauja kamuolys, o užtvaros lietimo vėl nebuvo. 7-1. Imbyra ir toliau Gargždai. Dar kartelį Vincelovič, šį kartą į tinklą. 2-7. Nebeturėjo prabaga Vincelovič pasiūsti kamulį į tinklą. Vienas Tarkutis dabar paduoda. Ir čia vėl. Tiesiog kupinas adrenalino akis čia, kokią ataką suorganizuoja Grigalaitis iš trečios zonos. Na, tai buvo įspūdinga. Ne tik prieš gerą komandą šiandien reikia kovoti Gargždam, bet ir dar prieš tą emociją, kurią dabar turi Šiaulių Elga. Keičiasi dabar komandos pusėmis. Penktajame sete taip jau nutinka, kai viena komanda surenka 8 taškus, reikia pasikeisti aikštelės pusėm. Ir dabar šiauliečiai padavinės. Pats Grigalaitis prieš tai uždirbęs tašką savo komandai. Atlieka ramų, nerizikingą padavimą. Bartkus. Bartkus ataka sėkminga. Aštuoni trys. Pavyko čia Gargždam stabilizuoti situaciją, bet ar nebus per daug, jie savo varžovus čia penktajame sete praleidė į priekį. Daumanto Katino padavimas. Ir kaip Sitnikas nuskaito situaciją. Dar vienas taškas Šiaulių Elgai. Vėl čia plojimai Sitnikui. Na, tiesiog perskaitė labiausiai tikėtiną varžovo atakos scenarijų ir atsidūrė ten, kur reikia. Šiaulių Elgos libero. O čia dar viena Gargždų Amberio pertraukėlė. Šiauliai tiems, kurie siekia rezultatų. Vienu metru toliau, viena šimtaja greičiau, vienu centimetru aukščiau, vienu akimirksniu anksčiau. Jie galimybių ribas paverčia linijomis, plikomis rankomis meta iššūkius ir valdo metalą tarytum savo tęsinį. Suklupti jiems nereiškia pasiduoti. Tai postumis, ryštas atsikelti, jėga ir noras tobulėti. Devini trys. Rezultatas penktajame sete jau 2:01 trunka auksinis Lietuvos vyrų tinklinio čempionato finalas. Mišeikio padavimas. Pats Mišeikis ir pabandė išbaigti ataką. Ir taip, dar vienas taškas Elgai. Liečia kamuolys užtvarą. Ieško ten ant solelio game changerių Sergei Šegol. Ir dabar kelia jis nuo solelio Ozolinsą. Čia persirito kamuolys tinklą. Ir pagaliau taškelį pasiema Gargždai.
Ten gerą ataką surezgė Katinas. Dešimt keturi. Galbūt dar ir ne viskas baigta. Bartkaus padavimas. Ir 10-5. Robert Juchnevič. Bando uždegti čia savo visą komandą Juchnevič. 10-5. Kad gali grįžti ne iš tokių situacijų, garžduojami ir šiandien jau įrodė. Antrajame sete ten dar didesnių problemų jie turėjo. Bet skirtumas tas, kad po antrojo seto galimybę pasitaisyti jie turėjo, pralaimėjo šį. Čempionatas baigsis sidabro medaliais. O kol yra galimybė bent simbolinę pakovoti dėl aukso, ją reikėtų išnaudoti. Ir tą neabejoju, kad Gargždai bandys daryti iki pat šių rungtynių pabaigos. Rumševičiaus padavimas. Į Bartko. Juchnevič ir toliau renka taškų savo komandai. Jau 19-asis. Roberto taškas. 11-6. Nesudeda ginklų gargždiškiai. Žaltausko padavimas. Vincelovič. Galimybė Gargždam kontratakuoti. Dar kartelį Vincelovič ir puikiai gynyboje dirba ten. Ozolinč. 11-7. Bando kabinti su šitos geros emocijos mėlynėjų. Dar vieną Žaltausko padavimą. Per Mišeikį. Ir guldo Mišeikis kamuolį ten, kur ir nori tą kamuolį paguldyti. 12-7. Dar vienu žingsneliu arčiau aukso medalių. Čia atsidūrė Šiaulių Elga. Vos trijų. Taškelių jam trūksta, kad užbaigtų čempionatą ir pasimtų auksą. Ir čia dar vienas įspūdingas epizodas gynyboje. Ir dar kartelį tą puikiai gynybą demonstruoja Grigalaitis. Penktasis jo blokas šiandien. Įspūdinga statistika. 13-7. Čia jau už atakuoja Katinas. Vis dar nesudeda ginklų Gargždai. 13-8. Ir kas kitas? Jei ne Dmitro Šlomin. Žmogus, kuris gali pridaryti reikalų čia prie padavimo, bet ne taip greitai. Pirma, pasimokykim, teisingai pasikeisti. Nu, tada jau atlikim padavimą. Auklėjamieji arbitrų darbai. Dmitro Šlomin pabandys dar čia patraukti savo komandą. Ir Vincelovič. Artur Vincelovič pelno 14 tašką savo komandai penktajame sete. Ir dabar net 6 auksinius kamuolius. Turės Šiaulių Elgas, stojasi čia visi sirgaliai savo vietų. Juchnevič. Mišeikis. Uždaroma Mišeikio ataka, teks dar palaukti čia šampano pergalio šventimo ir kitų fejerverkų Elgai.
14-9. Į vieną auksinį kamuolį sunaikina Gargždų Amberis. Dabar eilė antrajam. Robert Juknevič. Ir kamuolys keliauja į tinklą ir tai yra viskas šiame finale. Sveikinimai Šiaulių Elgos komandai. Šampanas jau liesi laisvai, vakarėlis įsisibuoja. Įspūdingo grožio finalą matėme tiesą sakant ir didžiulė padėka ir pagarba visai Gargždų Amberio komandai už šią kovą. Ir sveikinimu žinoma jiem pelnytai iškovojo sidabro medalius, nedaug trūko reikiausio, o šiauliečiam sveikinimai pasiemus dar vieną labai svarbų šio sezono trofėjo ir šalia iškovotos taurės dar ir čempionato aukso medaliais pasidabins Šiaulių Elga. O jų mėly žiūrovai, ačiū, kad visą dieną buvote šiandien kartu ir buvo miela ir malonu dirbti jums šiandien. Taip kad likite visi sveiki, nesirkite ir jeigu sergate, sirkite tinklinius sudėjams.